kokia komanda? Vietas, dėmesio. Gerai, biškį sukčiavau. Bet turėjai man duoti truputį į priekį įsiveržti. Nu taip, head startas vadinamas. Head startas. Šiandien pažinčiai pasikviečiau kandidatę į Tokijo olimpines žaidynes, Modestą Justę Morauskaitę. Labas, Modesta. Labas. Ir iš karto pirmas klausimas. Susijęs su šita lengvaja, bet man šiek tiek sunkiaja atletika. Tai kaip tavo gyvenime atsirado lengvoja atletika? Kažkaip nuo pat mažumės buvau toksai bėgantis vaikas. Visą laiką norėjau lenktyniauti, būti pirma, aplenkti visus. Ir kažkaip klasiokė lankė lengvą ir mane nusivedė kartu. Ir kažkaip tiko, patiko ir likau. Kada tu pajutai jau tą tokį norą varžytis, ar net norą būti pirmai? Turbūt aš gimiau su ta tokia varžybininkės kibirkštėlė širdyje. Mama buvo sportininkė, tėtis irgi mėgstantis konkuruoti. Galiu turbūt įvardinti, kad mano kraujai ir turbūt visą laiką man patiko varžytis ir noras nugalėti buvo mano organizme. O tai kaip su pralaimėjimais, kurių vis tiekgi būna? Nu kaip, be pralaimėjimų? Moki pralaimėti ar ne? Moku, nes be pralaimėjimų nepajusiu tikros pergalės skonio. O, gerai, nu tai klausyk, tai gal mes nueinam pasitreniruoti? Parodi man parodysiu. Naujų dalykų. Parodysiu, kas yra tikra treniruotė. Pasakysiu, parodysiu, kas yra pralaimėjimas. Ir po to tikra pergalė. Gerai. Gerai, važiuojam. Tai treniruotė, kaip suprantu, pradėsim nuo krosiuko lengvo. Taip, reikia pirmą apšildyti visą raumenyną, širdelę paruošti treniruotėje, ne, kad kraujas pradėtų tekėti mūsų kūne. Ir kuomet išilsim, pradėsim jau rimtesnį darbą stadione. Klausyk, tenai kaip bėgom laiptukais, pasakai apie savo tėvus, kurie ir galbūt pagimdė tą vietą, kaip sakė, kovotojas kibirkštėlė. Tai papasakok truputį. Jie irgi sportininkai, ar ne? Taip, mama pati yra sportavus daug sportų ir lengvąją, ir lygumų slidinėjimą, ir klaimą, ir tinklinį, rankinį, viską žodžiu. Mhm. O tėtis pats yra jėgos aitvarų pradininkas Lietuvoje ir Lietuvos nacionalinės snieglenčių rinktinės treneris. Tai galiu pasakyti, kad sportas turbūt tikrai yra neišvengiamas. Niekaip, absoliučiai. Tau buvo neišvengiama. Jau kaip bėgioji varžybose, aš nekiesi, ar ne? Su savim. Nes nėra lengva, ne? Ne, tikrai. Lengvoji atletika, nežinau, kodėl yra lengvoji. Pirmas dalykas. Gerai, klausyk, bet ką tik buvo toks etapas, kai poilsio buvo tarsi į valias, buvo karantinas? Poilsio negaliu pasakyti, kad tikrai tai buvo poilsis. Teko karantinuotis Ispanijoje. Ispanijoje buvo labai griežtas karantinas, tai per motyvaciją kirto nežmoniškai, tikrai buvo labai sunku, bet vėlgi be sunkumo nesuprasi, kas yra tas gėris ir labai smagu, kad mes visą tai išgyvenom ir štai galime treniruoti stadione vėl. Koks džiaugsmas, kad bėgom. Taip. Tai ką, pradedam nuo standartinio bėgiko apšilimo, ar ne, tai tiesiog rankytės laisvai juda ir keliukai aukštai viršų kyla. Taip, ir į galą šiek tiek padažinam. O, labai gerai. Sekantis pratimas, ištiestom kojytėm, ar ne, įdėsim į priekį. O, tik iš pėdutės pasistengim, ar ne. Va, labai gerai. Dabar bus šiek tiek sudėtingesnis pratimas. Pasišokimas, kojos ištiesimas. Pasišokimas, kojos ištiesimas, ar ne. Op, op. Ir greitinam. Kaip lampada šokia. Aš spardu, man atrodo labiau. Jo, pratimas turėjai ratų iškeli. Aha. Ir leidžiasi. Supratau, supratau. Ne lampada, kankanas čia yra. Aš jau grinai ne dėl to, kad padaryt pauzę tarp sporto, bet turiu dar vieną klausimą. Koks turi būti bėgikas? Kiekvienam sportingui turbūt tiktų yra užsispyrimas, nes kiekvienam sporte nieko nėra lengva, ar ne? Kiekvienas sportas yra iššūkis ir kiekvieno sporto keli susidursi su sunkumais. Tai yra neišvengiama. Tai čia charakteris. Taip, taip. Bet gerai, žmogus turi. Bet užsispyrimą galima ir išugdyti iš tikrųjų, ar ne? O fizinės savybės? Be abejo, genetika irgi lemia nemažai, bet vėlgi, tinkamas pasiruošimas, tinkamai sudėliotas treniruotės ir iš bet kokio kompiuteristo sėdinčio 24/7 prie kompiuterio galima padaryti bėgantį žmogų. Charakteris, užsispyrimas ir daug darbo.
Taip. Tugi, kai pradėjai sportuoti, tu bėgai 400, o po to, kaip tu man pasakojai, kaip tu sakai, kad tau lengvas kelias netinka, ar ne? Ne, lengvas kelias kažkaip netinka man. Ir supratau, gal ne kiek supratau, bet man pasiūlė, paklausė, ar norėčiau, aš sakau, o kodėlgi ne? Kodėlgi ne, ir va taip atsidūrė dar papildomai 10 barjerų 400 metrų distancijai. Neužteko dar 400 metrų? Neužteko. Nu, gerai, tai ką mes čia darom su tais barjerais? Taip, baimė ir pagarba jiems. Tai tiesiog pradžiai šonu, ar ne? Važiuosim per barjerą, nekliūnant, stengiamės, ar ne? Kad pėdutės nekliūtų, va. Visą laiką kelti. Tarpį irgi kelti, ar ne? Ja, tarpį irgi kelti. Bet turi būti labai atsipalaidavęs, ar ne, kaip aš taip, supratau? Taip, svarbiausia yra viršutinė kūno dalis. Kokiu tu greičiu bėgi? Yra pamatuota, kokiu greičiu bėgi ir bėgi per barjerus. Niekada nematavau, bet kai krenti, tai skaudo. Šitą žinau. Yra kritimų daug? Yra kritimų daug ir skaudžių, ir mėlynių ant kojų daug, ir randų. Bet per lengvas kelias, ne tavo kelias. Mano kelias, lengvas kelias, taip. Jeigu būtų lengva, tai darytų visi. O dabar bandysim jau per vidurį. Pagavai žingsnį gerą, ar ne? Kaip mes atsiminė, darėm apšiliminį pratimą. Keliam į viršų ir ištiesiam, ar ne? Tai čia lygiai taip pat. Na, o, rankytės į darbą. Super. Biškį dubenuką atidarai, bet čia pradininkų visų, kurie pradeda pagrindinę klaidą. Gerai. Bet super, šunuolis, labai gerai. O dabar kitas pratimas, labiau iššūkį keliantis, bet galbūt jis ne kiek barjerininkam, ar ne? Bet tiesiog, kad pasunkinti, nes lengvas kelias ne mūsų kelias, ne mūsų. Ar ne? Tai einam per viršų, šitą barjerą šiek tiek pakelsim, per apačią. Važiuojam. Ir per apačią, op. 5, 4, 3, 2, 1, yes! Įveikėm laiką. Vidai, aš tau tik nepaminėjau vieno menko akcentėlio, kad mes dabar treniravomės moteriško dydžio barjerus. Norint varžytis tarp vyrų pasaulyje, ar ne, tai barjerai yra minimaliai aukštesni. Ta prasme, tikrai nedaug. Tikrai nedaug. Minimaliai už tų skilučių apačioje aš sprendžiu, kad... Nu va, va tik tiek. Tu juokauji, čia nesąmonė. Čia jau yra čia jau šitai rungčiai, kur šuolis per barjerą. Pagarba. O! Nu, netikėjai, ne? Lietuvoj barjerininkų nedaug. 110 su barjeras, tai jau, sakykim, koks trečias būtum. Jo? Tarp veteranų. Tarp mėgėjų veteranų. Tai labai noriu tau padėkoti už treniruotę, už tavo istoriją. Man atrodo, čia yra svarbiausia, kad bent aš gavau įkvėpimo ir pabandyti naujus sportus ir išgirdę, žinai, tavo visą gyvenimo istoriją. Tai pabaigai noriu tau labai padėkoti ir turiu tau dovanėlę. Nu, kaip čia be tų dovanėlių, aš irgi tau turiu dovanėlę. Rimtai? Tokia, nu, žiauriai grinai nuo sportininko. Aš irgi grinai nuo mėgėjo sportininko profesionalų. Su trim? Bet, žiūrėk, užsimerk, iš ties kranko, užsimerk ir čia šalia. Gerai, ant trijų. Gerai, 1, 2, 3. Palauk, aš turiu suprasti. Aš jau atsimerkiau. Sneaker. Ne. Nu, sportiškai. Mes tikrai nesitarėm. Tikrai nieko nežinojom. Taip, bet to šiandien yra sekmadienis ir šiandien cheat day, ar ne? Kaip tavo karjeroje yra cheat day? Ne, pas mane cheat day nėra, pas mane yra, jeigu noriu, ir suvalgau. Aha. Ir be abejo, reikia kiekius tiesiog kontroliuoti, bet aš savęs labai stipriai nevaržau, nes kuomet pradedi varžyti, tai tada ir pradeda visokios psichologinės problemos atsirasti, tai aš taip kažkaip galvoju, kad jeigu labai norisi, tai kaip sakant, šokoladas neįsprendėjau į širdį. Mūsų laida, manau, stebi labai įvairia auditorija, bet gana didelė dalis yra vaikų. Pabaigai tavo palinkėjimas jiems. Palinkėsiu nebijot ir eit bandyti viską, ko tik širdis nori.
Eit drąsiai, daryt, ne, svarbiausia nebijot klyst. Be klaidų neatrasit, kas patinka ir be klaidų niekada neišmoksta. Klystantis tik išmoksta, ar ne? Klystantis išmoksta, suklyst. Gerai. Nu, pradėjom. All right.